Ilgai svarščiau, kiek ir ar iš viso verta dar kartą šiems penkiems vaikams priminti jų mamą. Kai visai neseniai lankėmės jų namuose, buvo praėjęs lygiai pusmetis po jos netekties. Vaikų žvilgsniai šiek tiek ramesni, veiduose atsiranda šypsenos, o Dalia, net alinama vėžio, tą kartą nė minutį nenustojo galvoti apie juos, pačius svarbiausius. Kokio prašyčiau? Tai aš žinau. Dar 10-15 metų pagyvent, išsimokės skolas ir kad vaikai liktų normaliai, galėtų ramiai savo gražiai. Liktų, turėtų bent jau kur gyventi. Leisiu savo dar 15 ir taip metų pagyvent kokią, kad galėčiau kažkiek vaikam dar bent jau šitos mažiukus kažkiek pakelti. Nes be manęs jie nieko nėra. Su gydytoja, kad aš kalbėjau, tiesiog nepasakė, bet sakė, rugpjūtis jau lemiamas mėnuo. Rugsėjo 1-ąją nemirė. Mes niekada iki galo nesužinosime, kaip tuomet jautėsi vaikai. Galime tik įsivaizduoti, kokie sunkūs klausimai juos kamavo. Per kelerius metus jie neteko dviejų pačių brangiausių žmonių. Maža to, grėsė netekti ir namų. Bet tam, kad suprastume, kaip ženkliai yra pasikeitęs jų gyvenimas šiandien, prisiminkime praėjusio rudens nuotaikas. Labiausiai tai jautriausiai Giedrį, Laima kažkaip gal savyje. Nu, Giedrį sėdžiu kambrytę, nuverkė ir sako, dievulį, dievulį, kodėl toks ten geras? Tai ne tiek jau atbrit mama. Jie prarado savo mamą ir žiūrėkim, kaip jie dabar kalba apie mirtį. Dabar mes degame žvakę, sunelis vienas sako, žvakė mirs. Aš sakau, vaikeli, dariukai, žvakės sudega. Ne, sako, žvakė miršta. Mes nežinom, kas yra jų galvelėse, kas yra jų širdelėse. Ta kart norinčių ir galinčių padėti netrūko. Ir net ne vien mūsų dėka. Tiesiog vieni per kitus daugybė žmonių sužinojo apie 5 našlaičius vaikus ir jų močiutę. Taigi, kažkas atsisakė ramaus vakaro prie televizoriaus, dar kažkas paukojo dalį savo retų atostogų gimtinėje, ir darbai pajudėjo. Asmeninio indėlio tai buvo labai labai nedaug. Čia pasisekė tai, kad aplink visur, kur kreipiausi dėl pagalbos, lydėjo mane labai puikus žmonės ir bendraminčiai. Nuostabi šeimyna, nuostabus vaikai, tikrai visi labai draugiškai padeda, visi šoka, griebė, darom kas ką galime. Nereikia sakyti kažką tai prašyti, paklausti užtenka. Įmam, vaikai šiukšlės tvarkom, vieni per langą neša, vieni į konteinerį neša, kiti iš namų neša. Ta laužiam, darom, tą dedam, dažom. Sakysim, aš dažau vieną dalyką, pradedu daryti kažką, tai merginos padėsim. Daug teptuką, daug dažų, jos jau dažo kitą radiatorių, smulkmės užbaiginė, eina paskui. Todėl taip ir gaunasi. Ir tikrai vaikai labai tokie bendraujantis yra, malonus, močiutė labai faina, malonė yra. Iš tiesų taip. Per tas kelias savaitės, kada mes čia esam, taip pripratom ir prie tos šeimos, ir taip kiekvieną vakarą grįžti po darbų į namus, ir žinai, kad vat, to jaus truputėlį pailsi ir iš karto keliauji į šią šeimą atlikinėti darbus. Mes prie jų pripratom, aš manau, ir vaikai prie mūsų priprato jau, ir šiandieną tau įsimesgusi turbūt mūsų bičiulystė, jau aš manau, jinai nebeišnyks jau, sakykime, ar kita, ir mes visada per... Ar tai turėdami laiko ir per šventes ir šiaip pasidomėti, kaip tai šeimai sekasi, tikrai užsuksi. Kodėl to savo laiko negaila? Kaip negaila, norisi žmogui padėti. Kaip atvažiuoja, pamatai, argi jie neturi teisės gyventi geriau? O močiutė ir šiandien tik skėščioja rankomis ir sako, kad labai gailisi, jog ne visų geradėjų vardus turi užsirašiusi. Taip norisi visiems padėkoti. Prieš naujus metus visiems pavardžių neatsiminėm per kompiuterį, Laimas paprašė, kad ten parašytų. Padėkojom visiems, ką prisiminėm, ir kitų, kad ir vardų kitų nežinom, ir niekaip niekas. Sakau, nežinojom. Labai daug žmonių sureagavo, ar ne, ir neliko abejingi šitai. Labai daug. Ypatingai sakau, ten Osausko, ta liberalų partija, aš nepažįstu ten kitų žmonių. Jie po darbo remontą darė, tvarkėsi, vėjo darė, tiem vaikam visi lauktų kokių tai saldumynų, tai ką nors atneša. Mergaitės labai pačiom labai patiko dažyti, kur mokėjo dažį, jėjo darė viską. Labai, mamos pakeisti negalima, bet jau gyvenimo, pati gyvenimo sąlygas, viską tai, kiek galėjau, žmonių padėdama pakeičiau. Žodžiu, vėl,
Jie padėjo pinigėlius, davė ir taip, bet jų turgus čia viską davė, tiek, kad, kaip sakyti, ar suprauti, ar kaip, ar tvarkingai išleidim. Tai pas mus šeimos galva dar ir Darius stengiasi įlys pažiūrėti, ką mes kalbame su mergaitėm. Ar tai namai tapo namais? Namais, nu, tai, žinoma, reikėjo nugauti, ypatingai, kaip jau ten pinigai sėduoja, tai reikia pasižiūrėti, kad tvarkingai tos pinigus padėti kažkur. Tai ne tai, kad šiandien vat yra, tai gerai, kad yra. Reikia kažką atitvarkyti, reikia žiūrėti. Kaip patys vaikai, va, vyresnėlės mergaitės, jos džiaugiasi tą jaukę, gražią namų aplinką, tą tvarką namuose? Nu, tai jos dabar draugės atsiveržė, ateina, nu, paklausė, žinoma, ar galima atsiveržti draugę, ar atėstus mane draugę, ar ten kas. Ką anksčiau, kai nebuvo mados, ir vyrukai žaidimų turi ten, pirkom dar anksčiau, šitą pirkom, jie turi biliardą, ten viso, dar paskui jau. Kalėdų senis su mergaitėm kartu vaikščiojo, nupirko žaidimų jam tenka. Jie irgi tik pasikviečia draugus, o draugą pas save ten pažiūrėti. Jiem jau malonu, kad jie gali įeiti. Sako, kad nebaisų koridorių durys pradaryti. Nu, tai mat. Šiandien jų namai jaukus ir gražus. Skolų nebėra, nerimo taip pat. O naujoji finansų komisija, abi anūkė su močiute, išsisuka taip, kad nebepritrūksta niekam. Mažieji broliai ėmė geriau mokytis, o močiutės griežta tvarka namuose tapo įprasta rutina. Dabar esat rami, niekam neskolinga. Niekam nieko. Geras jausmas. Tai žinoma, ir aš jau ir pabaru vaikus, kad sužiūrėkit, ir šviesą per daug neįjunkit, ir ten televizorių per daug neįjunkit, užšviesyti reikia mokėti. Bet jau jie dabar įprato. Pareina jie iš mokyklos pavalgo, nu, su mažiukais pažiūriu pamokas, dar ką sugebu didesnėm padėdu. Pasiruošim pamokas, vėl laisvą laiką sėdžiu, žiūriu televizorių, mėsgu kojines, paskui parduodu. Į visas klases einat kartu su vaikais, ar ne? Su visais, su visais. Antrą kartą mokyklą baigsit. Tai jau trečia. Tai jau trečia. Tai gerą tvarką vadinasi, gerai vadovaujat savo būriui dabar. Tai jau, man atrodo, tie nuo mažumės nematydami, jaunesni pradėjo tvarkytis, geriau susitvarkys. Nu, tai smagu labai. Tikrai daug padėjot ir dar po to, kaip padėjot, dar eini gatvė ir sutinki dar kitą kartą žmogų. Nu, ir paklausi, tai jūs čia močiutės su tais vaikais, tai kaip sekasi, tai kaip ką. Aš tai tikrai nepažįstu žmonių. Atvažiavo iš Norvegijos, kalėdą švęs, Algimantas atvažiavo ir atėjo su lauktuvėm. Visi meras su tokį tortą, kad per dvi dienas vaikai valgė, per vieną kartą nesuvalgė. Atnešė, o tas visą krepšį ten mandarinai, obuoliai, saldainių visokių atvežė, atėjo dar aplankyti mūsų, pasižiūrės, kaip mes gyvenam. O nu, visi patenkinti? Nu, tai žinoma. Ta rudenį, kai apsisprendimui laiko nebuvo daug, Audronė nė nedvejodama ėmėsi savo anūkų globos. Kas kitas, jei ne aš, sako moteris, palaidojusi savo sūnų, marčią, o dabar senatvėje besistengianti atstoti juos abu, 5 vaikams. Audronė, o jūs pati kaip jaučiatės? Ta situacija, kai iš karto, vat kaip buvo, ar ne, kai mirė Dalia ir kaip ir nekilo klausimų, liko našlaičiai vaikai ir kažkas turėjo jais rūpintis. O dabar praėjo tiek laiko, ne per sunku, ne pavargstat, jau savo vėžiuose jaučiatės. Nu, iš pradžių tai aš labai bijau, kad gal nesustvarkysiu, gal ten kaip, gal kas negerai bus ar ką nors. Viską, nu, labiausiai tai šiuo metu pergyvenu dėl Jonuko, manęs nebus, kaip kas su juo bus. Nu, dabar tai aš nežinau. Labiausiai tai pergyvenu visą laiką, tai pergyvenu Gedrį ir Vytautas. Vytautas jau buvo kaip mažiukas išlepintas. Man dabar jis žino, kad jį ir palepinam, bet tai saikingai, kad nežiūrėt, ką, nu, žinoma, prisimena mama. Mes gerai nuotrauką ir tėčių ir mamos pastatė, tik nuėmėjau tos juodus kaspinus, man jie labai pačiai negerai ant širdies. Gedrį kambarį mamos ir tėčių, kada Laimutė krepšio, ten krepšinos buvo mama ir tėčių susifotografavus, nuotrauką turi, nu, prisimena, kaip būna, dar paklausinėjo. Pas mane yra nuotraukų, kadangi aš beveik visą laiką čia nuo mažumės su jom, tai va ten ir su tėčiu, ir su manim, ir dar jie mažiukai darželį buvo. Tai dar paklausinėjo, tai kaip čia mama, jie iš pradžių irgi dabar tai jinai tokia buvo, kaip išpūsta jau ten viso susturėjusi, jinai buvo ir lieknesnė ir viską. Tai va taip, tai neatsimenu, va šito neatsimenu, kaip čia buvo, kaip ką. Pokalbą mes nevengiam tos temas. Iš pradžių labai daug verdavo, kalbų ir verkių. Dabar jau kažkaip tai tuo ašaru netaip greitai jau išstengsi. Kažkaip tai, nežinau, stipresnė pasidariu. Ir tebūnie šis reportažas kaip laiškas mamai, kad jos vaikams viskas gerai.
ir kaip vienas didelis ir labai nuoširdus vaikų ačiū visiems tiems, kurie nenusisuko ir labai daug padėjo. Dariu, Vytautai, Dariu, Giedrė. O dar vieną įvykį nepapasakau. Šitą labdaros koncertas buvo, kaip sakė Loreta. Ir mes ten nuėjom, ir prieš tai nepasėmė vaikus, tad ne vien mūsų daug vaikų su keliom mašinom, jie parašė senelių šalčių laiškus ir kas ką norėtų dovanų gauti. Nu, ten vienas ta, kitas ta, ir tris geriausius laiškus, sakė, išrinks ir apdovanosiotis. Nu, ir buvom mes tam koncerte, ir vienas tarp geriausių laiškų buvo Giedrės laiškas. Nes Giedrė parašė taip, kad sako, aš neprašysiu nieko ten senelio šalčių, tegu jis atneša ką nors mano broliukui Jonui. Nes jis sako, labai apsidžiaugs, žinai, ligoniukas yra ir viskas. Nu ir ką, gavo Jonas dovanų, o Giedrė gavo liečiamą mobilų telefoną Nokia. Senelio šaltis už gerą jos norą padovanojo įeiti, tokia dovana gera. Tai va taip, ir jie patys vienai kitais rūpinasi, jiems kas svarbiausia. Daug dėvi, kad visą laiką, aš dar taip sakau, kad brolis turi ten gimti kam nors, tai va viskas taip, nu, atrodo, sekas neblogai, daug dėvi, kad sveikatos būtų ir viskas, kiek galėsiu dar, kad paauginti, patvarkyti.